Taigi, stalviršis turi kelis kilimus, juos dabar užpyliau epoksidu, bet vis tiek norėsiu sutvirtinti, tai nusprendžiau padaryti, na, peteliškas, gal taip lietuviškai, iš jų vertus gautųsi. Ir jas darysiu būtent iš vyšnios, turiu dar gabaliuką pasilikęs, amerikietiškos. Ir jos storis yra 2,5 cm, per daug, nes pats stalviršis yra panašaus storio. Tai susimažinsiu maždaug iki 1,2 cm. Pirmasis žingsnis bus per šitą vat liniją, tarp tiksliau šitų dviejų žymių atpjauti, šiek tiek paopliuoti nugarą, kad būtų lygi, ir tada nusipjauti štai šitoje vat vietoje. Kažkur apie 6 cm gaunasi plotis. Ir, na, štai vat tokie vat nedideli sutvirtinimo elementai bus įdėti. Kad sutvirtinimo elementas būtų nors kiek nors stiprus, reikia jį dėti išilgai augimo rievių, tai tokioje padėtyje.